Mokykloje man puikiai sekėsi bendradarbiauti su bendraklasiais, bet mokykloje bendradarbiavimas kontrolinio darbo metu skaitomas kaip sukčiavimas. O realiame gyvenime laimi tas, kuris dirba komandoje. Aš buvau vienas iš tų vaikų, kuriems mokykla visiškai netiko. Mokykla naudinga tiems, kuriems tinka standartiniai mokymai. Mano vargšas tėvas buvo toks žmogus. Jis baigė universitetą, gavo aukštąjį išsilavinimą ir tada tapo švietimo vadovu Havajų valstijoje. O aš tiesiog negalėjau kęsti mokyklos. Aš neišlaikiau nei vieno egzamino, nemokėjau gramatikos, neįsimindavau informacijos, todėl kad tai man buvo tiesiog neįdomu. Vėliau aš sutikau taip vadinamą savo turtingąjį tėvą. Tai buvo geriausias draugas mano tėvo. Jis mėgo mus mokyti žaidimų pagalba. Žaidimai tai geriausi pagalbininkai moksluose. Kai jis mokino vaikų žaisti šachmatais, jis tą žaidimą parodydavo kaip tikrą karo lauką. Mano turtingas tėvas mane mokino būti turtingu žmogumi, žaidžiant žaidimą Monopolis. Mes galėdavome valandomis žaisti. Sėkmės formulė, kad praturtėti monopoliją, tai 4 žali namukai ir 1 raudonas viešbutis. Šiuo metu aš esu 8000 pastatų savininkas Arizonoje. Tai yra žalių namų ir keletą raudonų viešbučių. Aš tiesiog sužaidžiau monopolį realiame gyvenime. Šis žaidimas mokina geriau nei mokykla. Žaidimas verčia mane galvoti ir kontroliuoti savo emocijas. Todėl jeigu aš pralaimiu, aš pradedu galvoti, kur aš padariau klaidą. Be viso šito man yra artima nugalėtojo dvasia, tai paaukština mano įsitikinimus, o tai yra pliusas prie mokslo. Apskritai niekada nebijokite suklysti. Dauguma verslininkų, kurie kažko pasiekė, buvo praradę visiškai viską. Kaip pavyzdys Henrys Fordas, vienas iš pirmųjų verslininkų, kuris buvo bankrutavęs net 5 kartus. Steve Jobs atleido pati jo sukurtą bendrovę. O Bilas Geitsas prarado $1 milijardą už nesilaikymą antimonopolinių taisyklių. Mano draugas Donaldas Trumpas prarado milijardus, o aš praradau milijonus ir tai normalu. Dažniausiai žmonės taip bijo su panašių dalykų susidurti, kad niekada ir nerizikuoja. Todėl mokykloje mūsų moko, kad klysti yra blogai. Už klaidas mus baudžia ir vadina nevykėlis, bet gyvenime viskas kitaip ir nevykėlis tai tas, kuris neklysta. Vaikas mokinasi vaikščioti, pakyla, nukrenta. Gerai, kad vaiko protas švarus ir pasi nekyla noro pasiduoti ir daugiau nebeatsistoti. Dėka to mes visi mokame vaikščioti. O mokykloje mus nori išmokyti gyventi nedarant klaidų. Būtent dėl šito mano vargšas tėvas akademikas nebuvo sėkmingas. Jis nenorėjo klysti ir visą gyvenimą bijojo padaryti klaidas. Dar mokykloje mūsų praktiškai nemokino komandinio žaidimo, o turtingumas tai yra komandinis žaidimas. Mano komandoje yra buhalteriai, advokatai, pardavėjai, IT specialistai, pas mane nuostabūs darbininkai ir vadovai. Bet dauguma žmonių nenori žaisti komandoje. Jungtinėse valstijose labai daug mažų verslų, tiksliau 28 milijonai. Iš jų 24 milijonai kompanijų be darbininkų. Tai yra visa kompanija, tai vienas žmogus. Tai maždaug kaip ant šachmatų lentos stovėtų tik vienas pėstininkas. Kokios pasigalimybės? Čia žmonės iš proto įsikraustė ir būtent taip elgiasi dauguma žmonių. Jie galvoja, kad taip labiau apsimoka ir taip elgtis jos išmokino mokykloje, būti savarankišku. Mokykloje man puikiai sekėsi bendradarbiauti su bendraklasiais. Bet mokykloje bendradarbiavimas kontrolinio darbo metu skaitomas kaip sukčiavimas. O realiame gyvenime laimi tas, kuris dirba stiprioje komandoje. Taigi, pirmiausia, reikėtų išmokti žaisti komandoje. Todėl, kad dauguma geriausių studentų su raudonais diplomais mokėsi vieni ir patys savo. Sėdėjo atskirai ir kai išėjo į realų gyvenimą, nieko nepasiekė naudingo. Jie galėtų tapti gerais verslininkais, bet mokykloje ir universitete jų nemokino komandinio darbo. Visa esmė auklėjame taktikoje ir strategijoje. Šito aš išmokau karo akademijoje. Aš buvęs jūrų pėstininkas, štai kodėl aš taip mėgstu žaisti šachmatais. Dauguma galvoja, tapsiu aš verslininku ir visko pasieksiu pats vienas. Tai savižudybė. Šie žmonės gerai mokinosi mokykloje, išlaikė egzaminus aukščiausiais balais ir stengiasi viską daryti savarankiškai. Jie mokinosi būti protingiausiais, o aš nenoriu būti protingiausiu. Aš noriu turėti pačią geriausią komandą. Taip pat aš niekada nenustoju mokytis. Man gyvenimas tai yra pastovus mokymasis. Aš pastoviai skaitau ir pastoviai mokausi kažką naujo.
Didžiąją dalį savo laiko aš praleidžiu su kitais verslininkais. Aš nebendrauju su žmonėmis, kurie skundžiasi ekonomika arba šalies situacija. Įsivaizduokite, jūs atsikeliate rytoj ryte ir jūs pastebite, kad pas jūs viskas dingo. Nėra verslo, nėra santaupų, nėra draugų ir partnerių. Viskas dingo. Yra tik jūsų žinios ir patirtys, kurios gavote per visą savo gyvenimą. Ar jūs sugebėsite iš to sukurti naują gyvenimą? Man tai buvo nutikę ir ne vieną kartą. Pasirodo, tai nėra tokia didelė problema, kai nėra pinigų. Aš nežinau, kad ten žmonės įsivaizduoja apie tos pinigus, bet turiu jums pasakyti, kad piniguose nėra nieko atgamtinio. Svarbiausias yra jūsų požiūris į pinigus. Aš daug dirbu ir daug uždirbinėju, bet ir daug atiduodu. Tai ima pradžią Biblijoje, kuri teigia, kad kuo daugiau duodi, to daugiau gauni. Kada aš sutinku žmonės be pinigų, tai reiškia, kad jie nieko neatiduoda. Vargšai žmonės tai tie, kurie nieko nekuria ir nieko neatiduoda. Ir tuomet vargšai gali ginčiatis. Kaip aš nieko neatiduodu? Ašgi visą dieną dirbu gamykloje. Tai aš kuriu prekes tokiems turtuoliams kaip jūs ir kitiems žmonėms. Be mūsų jūs niekas. Bet aš jums pasakysiu, kad to visiškai nepakanka. Pavyzdžiui, įmonės darbuotojas surinkinėja baldus ir per sunkią darbo dieną gali surinkti 50 kėdžių. O įmonės savininkas įdarbina tūkstančius tokių darbuotojų. Jis sukuria daug daugiau darbo vietas. Ir jo kompanija suteikia šiam pasauliu 50 tūkstančių kėdžių per dieną. Taip pat savininkas didžiąją dalį lėšų gali paaukoti labdarai. Įmonės savininkas daug duoda ir kūrė, todėl ir yra toks turtingas. Kuo daugiau vertės atnešite į šį pasaulį, tuo daugiau pinigų uždirbsite. Aš dažnai sutinku žmonės, kurie nori gauti daugiau ir prie viso to nieko patys nenori atiduoti. Pavyzdžiui, mano vargšas tėtis priklausė profesinei sąjungai ir norėjo dirbti mažiau, bet gauti daugiau. Man atrodo, kad tai yra prieš Biblijos įstatymus. Nori daugiau gauti, tai ir kurk daugiau, atiduok daugiau, daugiau rizikuok ir imkis daugiau darbo. Žmonės todėl ir pralaimi, nes bijo pralaimėti. Tas, kas niekada nepralaimi, niekada ir nelaimi. O kas mažai kūrė, mažai ir gauna. Robertas Kiosaki.